Sveiki, čia Ramūnas iš atmerkakis.lt ir yra šiandien ketvirta diena iššūkio. Mes tęsim toliau ir vakar jau matėte būtent su tuo personažu, tai šiandien ketvirta diena, šiandien ketvirtos dienos elektroninis paštas turėtų būti arba žinutė, turėtų būti su paslėptais pliusais arba to verslo arba tos galimybės, kurią mes siūlome, realiai paslėptais kažkokiais tai priedais, apie kuriuos žmonės nepagalvoja. Ta prasme, jeigu ten užsidirbi pinigų, ne, tai ką leidžia tie užsidirbimas pinigų mums gyvenime duoti. Tai matėte e-mailę, ką parašiau, elektroniniam pašte, ką parašiau. Tai vat, būtent šiandien tas buvo pagrindinė užduotis iššūkiui. O apskritai šios dienos buvo tikslas išsivalyti viską. Nes realiai, jeigu pastebėjote, tai Aš asmeniškai, pavyzdžiui, pastebiu, kad jeigu kažką nori daryti, tu turi išsivalyti visiškai viską nuo visokių minčių, šiukšlių, kas turi padaryti, kažką turėjai padaryti, tai toliau turi grinai atsipalaiduoti visas mintis savo šitam darbui, kurį darysi. Tai šiandien netgi viena buvo moteris, mergina, galima sakyti, kuri padėjo man, būtent asistentė, kuri padėjo man susitvarkyti, susidėlioti ir pasakė vieną dalyką tokį, sako, tiksliau, aš pasakiau. Sakau, kad toks jausmas, kad aš tau duodu maždaug virvę, bet jinai tiek supainata, kad realiai ją pirmiausia reikia atsipainat. Tai va, ką pastebėjau, kad kiti žmonės realiai gali parodyti, ant kiek mūsų mintis galbūt yra suveltas, ant kiek mūsų dėmesys yra išblaškytas, mes patys to nesugebam pastebėti. Tai vieną dalyką, ką jums pirmiausia norėčiau patarti irgi padaryti, ką ir aš šiandien padariau, tai yra susirašyti viską, ką jūs turite daryti ir suskirstyti prioritetais. Nes realiai, kai ko mes, pavyzdžiui, aš negalėjau tam tikrų dalykų daryti vien dėl to, kad pas mane vis tai tą reikėjo, tai tas kabėjo, tai tą reikėjo padaryti. Ir kai tik išsivaliau, iš karto mano mintys pilnai čia būna. Ir iš karto kitas dalykas, ką mes padarėm šiandien, tai yra greitai padarėm puslapį, vieną tokį tik tai, kurį mailus renkam, dabar leidžiam reklamas, aš parodysiu, turbūt rytoj parodysiu rezultatus, kas buvo iš jo, bet čia leidžiame Anglijai ir leidžiame į renginį, registracijos į renginį, kur žmonės, kai jeigu ateina, renginėje nusiperka irgi yra tam tikri procentai. Tai visą tą parodysiu turbūt rytoj arba poryt, tai būtinai įsijungit. Dabar prisipažinsiu, dar nepadariau pradimo vis dar atidėlioju to. Tai čia mano kaip ir kaltė, niekino kito. Ir sekantis šiandienos iššūkis, kaip ir sakiau, yra parašyti tuos būtent slaptus, ar net neslaptus, galima sakyti, bet paslėptus, tai vadinasi hidden benefits, tai sakyčiau paslėptus privalumus to verslo arba to pasiūlymo, ką mes turime. Kas galėtų būti, ne, jeigu pinigus užsidirbti, tai ne tik, kad pinigus užsidirbti, ne ką ten leis, gali keliauti taip toliau, bet kas dar? Gali ryte ramesnis atsikelt, gali kažko, kad ir kas taip būtų. Tai vat, parašykit būtent šiandien Facebook'o komentaruose apačioje, kas jūsų toj srityje arba jūsų toj siūlomai prekiai paslaugoje, kad ir kas taip būtų, yra paslėpti privalumai. Paslėpti privalumai. Va, mes susimatysim rytoj ir būtinai pračekinkit apačioj, kas ten yra, ką surašiau ir pamatysite, ten yra įdomių dalykų. Iki.